laimės, džiaugsmo, meilės, žinoma, visko, ko galima iš tikrųjų žmogiškai trokšti. Gražiausių švenčių proga, Kalėdų, naujų metų proga norėčiau palinkėti kūrybingų idėjų, prasmingų akimirkų ir sutikti daug gerų žmonių. Be abejo, daug visiems palinkėti sveikatos, nes, kaip sakoma, sveikam kūne, sveika siela. O sveikatos, pagrindinis sveikatos vaistas yra judėjimas. Norėčiau palinkėti, kad ateinančiais metais sportuotumėte, judėtumėte ir būtumėte sveiki. Tai aš tai linkiu visiems Daugiškiam ir svečiam miestelio, kad būtų per šventę sniego. Nėra sniego, nėra ir palinkėjimų. Linksmų Kalėdų ir svajonių įsipildymo naujais metais.